Nemalonus man žmonės, kurių kiekvienas natūralus polinkis kaip man virsta liga, kažko panašių iš kaipeliškumą ar net nekšiškumą. Kaip tik jie įpiršo mums mintį, jog žmogaus polinkį ir potraukį esą blogi. Ne kas kita, o jie yra priežastis, kad mes tokie neteisingi, ne vien tik tai savo, bet ir visokiai kitokiai prigimčiai. Pasaulyje nemažai žmonių, kurie turi teisę nieko nepiktindami ir nerūpestingai atsiduoti savo potraukiams, tačiau to nedaro, nes bijo prigimties blogos esmės, kurią neįkalė į galvą. Todėl ir atsitiko, kad žmonėse taip mažo kilnumo. Jo požymis visuomet buvo nejautimas baimės prieš save, nesitikėjimas, kad galime pasiekti niekšiškai, bet atodariškas kritimas ten, kur mus traukia mūsų laisvais gimusius paukščius.